nuo šiandien jau iki mokyklinio, prieš mokyklinių pradinių ugdymas jau pradėjo vykti. Ir kaip vyksta tų vaikučių saugumo užtikrinimas? Ar yra jisai organizuotas? Ką tėveliai galbūt turėtų labai žinoti prieš išleisdami tos savo mažulius atgal į mokyklas? Taip, tai žinoma, kad turime užtikrinti srautus pirmiausia. Naujovė yra tai, kad nuo 6 metų vaikai turi būti su kaukėmis, tiek ir pamokų metu. Čia truputėlį ir įnešė tokio nesklandumų, nesutarimų tarp tėvų, tarp švietimo bendruomenės, nes tai to nebuvo kovo mėnesį. Iki įstaigų vaikus atveda tėveliai, kurie turi taip pat dėvėti kaukes. Vaikams yra matuojamos temperatūros. Mokyklose ir darželiuose vaikučius pasiima mokytojos, auklėtojos ir vedasi į klases bei grupės. Mhm. Dabar kaukėmis turi dezinfekciniais skysčiais pasirūpinti patys tėveliai, ar tai mokyklų yra rūpestis, kaip tas vyksta? Kaukėmis turi pasirūpinti tėveliai, tai yra jų pareiga. Na, o visomis dezinfekcinėmis priemonėmis pasirūpina įstaigos. Tai dezinfekciniai skysčiai, muilai, rankšluosčiai ir panašiai. O kaip vyksta, gal jūs žinot, pats judėjimas mokykloje, vis tiek yra pertraukos, yra maitinimas, kai kuriam vaikam yra nemokamas maitinimas? Taip, tai vyksta įprastiniu būdu, yra sužiūrimi srautai, kad nesikirstų skirtingos klasės valgyklose. Pertraukų metu, kai dabar gražus oras iš tikrųjų, tai ypatingai kai pavalgo greičiau tie vaikučiai, mokytojos išsiveda į lauką, darželiuose lygiai taip pat. Ėjimas į lauką tai yra kaip ir būtina sąlyga, kad tie vaikučiai gerai jaustųsi darželyje. Na ir pakalbėkime apie kitą grupę mokinių, tai jau vyresni nuo 5 klasių, ar ne? Ir jiem jau nuo 16 dienos yra planuojamas mišrus ugdymas. Čia galbūt tėveliam daugiausia kyla klausimų, kaip jisai atrodys, kaip jis bus organizuojamas. Taip, pas mūsų Raseinių rajone mišrus ugdymas bus įvedamas tik tai kitą savaitę. Lietuvoje jau tai vyksta, tačiau kad kai mes siekiame labai aukštus susirgimo rezultatus ir buvo nustatoma labai dideli kiekiai sergančiųjų, mes nenorėjome tiesiog paleisti visų vaikų į mokyklas, tai yra dirbti kasdieniniu būdu. Mišrus ugdymosi būdas tai yra toks būdas, kai derinami nuosekliai nuotolinis ir kasdieninis ugdymosi būdas. Tą periodiškumą nustato pati mokykla, atsižvelgdama, kokio dydžio yra mokykla, kiek yra, koks yra skaičius mokinių, kad kuo labiau suvaldyti tuos srautus. O dabar pakalbėkime apie vieną miesto mokyklą, Šaltinio progimnaziją, kurie, kaip tėveliai vakar socialiniuose tinkluose rašė, yra statybvietė. Kaip tenai vyks, kaip bus organizuojamas tenai vyresnių klasių mokymas? Pradinukai šiandien tikrai žinau, kad jau išėjo į pamokas, mokosi. O vyresnieji, kaip jie ar sugebės dirbti, kada ten yra tvarkomos patalpos? Taip, tai su Šaltinio progimnazija yra iš tikrųjų kitas atvejis ir sudėtingiau sugrįžti į mokyklą, kadangi ten vyksta remontai. Tačiau tai baisu, kaip rašo tėveliai, tikrai ten nėra. Teko pabuvoti mokykloje vadovams ir įsitikinti, kad na, taip tikrai nėra baisu. Vyksta remontai šiuo metu pirmame aukšte. Kiek žinau, pradinukai yra trečiame ir antrame aukšte. Yra sutarta su darbuotojais, kad triukšmo nebus pamokų metu. Dulkių nesijaučia, tą man pasakė ir pati vadovybė mokyklos. Taigi aš nematau šiuo metu problemų, kada eina pradinukai į mokyklą. Na, o su vyresniais truputėlį bus kitaip. Žadama, kad į mokyklą grįš penktokai, o vėliau, kai pajudės šiek tiek darbai, gal sugrįš ar šeštokai, ar aštuntokai, dar spręs pati mokykla, kurią klasę tiesiog įsileisti į mokyklą ir dirbti kasdieniu būdu.
pasirodžius naujienom jau praeitą savaitę, ar ne, kad grįšim prie tokio mišrausto ugdymo ir mažiukai grįš į mokyklas, kokių nuomonių jūs iš tėvelių išgirdot? Yra už tai, kad eiti į mokyklas, ar geriau pakentėti, palaukti, kol aprims situaciją? Nėra vieningos nuomonės. Sulaukėme piktų skambučių, kada vyko nuotolinis, kad reikia sugrįžti į mokyklas. Lygiai taip pat sulaukėm piktų skambučių, kai paskelbėme tą informaciją, kad sugrįžtam į mokyklą. Tai vieningos ir tokios džiugios naujienos mes niekada nepaskelbėme. Nuotolinis blogai ir kasdieninis blogai. Tai aš manau, kad vaikams reikia bendravimo. Vaikams reikia bendramžių. Ir aš galvoju, kad esant tokiai situacijai, kad kuo ilgiau tie vaikai pabūtų mokykloje. O kalbant apie meno mokyklą, lyg švietimo ministerijos ir buvo išaiškinimas, kad individualios veiklos, ta prasme, kada yra tik mokinys ir mokytojas, yra galimos. Bet Raseiniuose mačiau, kad yra tik tai pirmų klasių, ar ne, vaikam. Taip. Kaip ir sakau, mes labai atsargiai tai žiūrime ir kodėl pasirinkome būtent pirmokus, tai dėl to, kad jie tiesiog nemoka dar ir instrumento susidėti ir juo naudotis. Tai pirmiausia, šią savaitę mes pasižiūrėsim, kaip viskas vyksta, kokia situacija aplamai Raseinių rajone pataps po savaitės ir vėliau galbūt tos pamokėlės galės vykti ir kitiem vaikam.